Lukai, labas. Sveikas. Sveiki visi, jūs esat kanale, kur nieks neprašo dėti laiką arba subscribe'int. Nes man tai visiškai nerūpi. Va. Šiandien mano svečiuose šioje studijoje randasi šventinis Bankuchinas. Žmogus, su kuriuo mes esam bendravę žinių radijui du kartus. Jo. Ir vienas iš tų kartų buvo jau karui prasidėjęs. Ir tai yra Lukas Šidlauskas, su kuriuo mes esam tokiuose santykiuose, kad mes jau neturim to šaltų, nejaukių pauzių, kai važiuoja mašina. Jau turim apie ką plėpėti. Nu, pasikalbėjom jo šiek tiek. Jo. Tai dabar pradėti norėčiau nuo to, kad kol tavęs laukiau pasiimti, TV3 išmetė straipsnį, kuris vadinasi Šuraivą psichikos ligonių pavadinę politikai gali sulaukti atsako. Ir aš tau pacituosiu iš to straipsnio. Kontekstą įvesiu. Šuraivas, kaip tu žinai, įsiveržė į Seimą, ten padarė tą savo šou, bet kalba ne apie tai. Tu pastebėjai, kad kai kurie ten puidokas, ten Gedvilas, sakė jam, aš su psichiniais ligoniais nebendrauju. Mm. Kas buvo mažiausia bloga, ką jie galėjau pasakyti, mano vertimo. Ir dabar šaršalas kilo. Ir čia cituoju, aš Dovilė Šakalienė, etikos ir procedūrų komisijos narė, socialdemokratė. Į mane kreipėsi moteris, kuri nurodė, kad kai kurie Seimo nariai viešai diskriminuoja ir stigmatizuoja psichikos sutrikimą ir psichikos negalę turinčius asmenis, nurodė vaizdo įrašus, kuriuose galima peržiūrėti tuos pasisakymus, apie kuriuos jį kalbėjo. Nuorodas patikrinau, peržiūrėjau. Akivaizdžiai matosi tie dalykai, kur mano kolegos išreiškė, kad jie atsisako bendrauti su psichikos negalę turinčiais asmenimis, su psichikos ligoniais. Tai buvo akivaizdus atsisakymas bendraujantį, motivuojant asmens psichikos sutrikimu ir psichikos negalę. Tokius atvejus informavau komisijos pirmininkė ir patarėja medžiagą persiunčiau kolegoms. Kitaip sakant, jeigu prie tavęs lenda su huliganiškom paskatom žmogus, kuris nori padaryti pranką, kas yra Olego teis ir ten visiškai neginu tų pašlemėkų. Bet jeigu tu jam pasakai tokiu atveju, kad aš su psichikos ligoniais nebendrauju, tai tave svarstys, nes tu Seimo narys. Man tai atrodo, kad čia tiesiog, aš čia šviežiai, ne? Čia vat ką tik, kol tavęs laukiu prie bažnyčios. Nežinau, man tai čia atrodo toksai, nėra, kad čia devalvuoja realiai šitom ligom sergančius. Nu čia toks jau popsinis požiūris, kad ant karštų žmogus pasako tokius dalykus ir iš to išverčia, kad tai yra problema didelė. Nu čia yra kažkoks, čia taip pat kaip tu ištiko arba iš kažkokio taip pasakymo pasakytum dalyką ir čia iš to pūsti kažkokio tai burbulo. Nežinau, man aš taip pakankamai skeptiškai. Man tai čia... Žiūriu. Aš dar kartą reikia pakartoti, kad aš neginu tų pašlemėkų, kuriuos Olegas ten provokavo, bet šiuo atveju čia jau kažkur nusivažiavimas į politkorekcijos tokį liūną, kad man atrodo čia jau negerai. Ne ten strėlės, aš taip sakyčiau. Ne ten. Galų galia, jeigu techniškai žiūrėsim, žmogus, net jeigu jis Seimo narys, jis turi teisę nebendrauti ir pareikšti, kad jis nenori bendrauti su psichikos negalę turinčiu žmogum, nes mes visi suprantam, kad psichikos negalę turintis žmogus gali būti ir pavojingas, ir neadekvatus, ir su juo bendrauti gali būti, kad visiškai neapsimoka. Tos negalios būna visokių variantų, ten yra pilkų zonų. Nu tai taip, bet aš manau, kaip čia pasakyti, nu tai... Jeigu tai akivaizdžiai matytųsi, nu, ten nėra, kad čia yra, nu, abstrakčiai, manau, šitas pasakymas, kad su psichikos ligoniais nekalbu, yra tokia, jie taip gynėsi matyti. Nu, tai tas Gedvilas, ar kaip jis netgi pasakė, kažkas jį matyti paprotino, nes aš nemanau, kad jis tiek pats turėtų proto, jis kažkaip sakė, kad čia yra figūrinis išsireiškimas. Kalbos... Nu, taip. Čia kaip panašiai, kaip... pasakytum ir kažkada net yra buvę, kur ten kažkas pasako, va, eini, kažką padariau kaip baltas žmogus. O. Ir iš to daryti, na, aišku, vėl reikia žiūrėti kontekstą, kažkokius tai konotacijas, kaip kas, bet nu, dabar daryti iš to, kad čia yra kaip baltas žmogus, neva tai rasizmas ar kažkas, nu, nežinau, aš tai pavargęs esu nuo šitų visų... Nu, tu apskritai atrodai pavargęs pastaruoju metu. Ar tu iššaudai visą energiją savo miniatūre? Pavargęs kūrybinė prasme? Jo. Pavargęs, nes nededu kažko. Taip, aš tik tai tą turiu. Nes tai, ką tu dedi, aš nepasakyčiau, kad ten nuvargis, ten viskas kaip ir toliau. Nu, aš ką žinau, aš dabar kaip tik sakyčiau, aš atgaivinau savo patroną ir kontribį ir savo tempų, dedu po truputį medžiagą. Aha. Aš dirbu už kadro, nieko neviešinu su savo ten muzikiniu kitų albumu. Tai aš nesakyčiau, kad aš labai prityręs, aš darau, gal to nesimato. Aš kaip žurnalistą išprovokavau.
pakėliau aštrią temą. Gal, gal. Tave pažeminau, kad tu visiškai nieko nedarai dabar. Ne, nu kažką darau, bet dabar labai daug, gal tai atrodo, kad nedarau, nes mano pastarėjai, kur aš padarau kažkokį tai ir paviešinu viešai prieinamą medžiagą, jie netampa ten tais vairalais kažkokiais, nerenka jie ten labai daug tų peržiūrų. Mm. Ir gal yra daugiau peržiūrų renka kažkokie tai kiti, tai bet, nu ką, nežinai, aš negaliu užsidėti savo tokios naštos, kad dabar su kiekvienu čia video sprogdinčiau ir čia būtų kažkoks tai rezonansiniai kūrybiniai vienetai, nes tada išprotėčiau, tai aš noriu pasilikti savo laisvę turėti ir surinkti mažai peržiūrų, pavyzdžiui. Bet tu turi ką veikti dienom? Tu buvai šiandien darbe, pavyzdžiui? Jo, aš dirbu samdomo darbą. Ant sėdmaišio, prie futbolo stovo. Jo, ant sėdmaišio, su ant pupų sėdmaišio. Ant pupų sėdmaišio. Tai turiu, jo, dirbu, bet ir darau laisvų laikų. Aš tikrai labai daug yra dalykų įdomių, kiek visko galim daryti. Tiek daug įdomių knygų, muzikos labai daug įdomios. Labai yra daug ką daryti. Kurite aš turiu irgi, man idėjų netrūksta, tikrai reikia prisėsti. Tu paminėjai muzikinį albumą, galėjai išsiplėsti? Galiu išsiplėsti, jo, aš darau... Žiūrėk, aš truputį įkišiu trigrašį. Čia yra ypatingai muzikalus žmogus. Jūs, kas patys muzikalus tam matote iš jo, net jeigu jis tai daro komediškai, bet ta muzikalumo ten nors dažymu vešk. Ir gal čia bus jau muzikinis albumas, kur tu jau nejuokausi? Ne, manau, šiek tiek juokausiu, bet gal kai kur ir prasiverš kažkokiu. Ne, vis tiek juokausiu tenai. Okay. Juokausiu, bet ten, ką aš žinau, ar ten bus toksai, kur čia tu susijėmęs už pilvo tenai juokies ir trankai per kelius. Nu, aš nežinau, negaliu pasakyti. Per kelienius. Per kelienius, jo. Tai aš dabar darau country. Country albumą. Mes kažkada palėtom su country temą. Ir ne tai, kad country albumą, kur ten su grupė ir pilnos astas, bet visiškai minimalų, nes aš labai prisiklausiau tos tokias tik gitarą ir visiškai minimalus country variantas. Prisiklausiau tarpukario muzikos, nusipirkau naują gitarą, gerą gitarą, rankų darbo, Waterloo, iš Austino. Bet pirkau naudotą iš Suomijos, bet gaminama Austinė rankomis. Austinė, tai čia Amerikoje? Austinė Amerikoje ir Waterloo, pasirodo, aš sužinau, kuri gitarą atvadinas, yra pirminis Austino miesto pavadinimas. O Zemaitis, žinai tokias gitaras? Tai žinau, čia lietuvio. Ne? Čia lietuvio, Brito, ten dabar jos... O ką iš lietuvio Brito? Jis yra Britų lietuvis? Nu, jis Žemaitis šiaip jau, jo, iš Britanijos, tai britiškas leiblas. Aš žinau, bet man žiūrėjau, bet ten jie akustinių nedaro. Daro akustinius. Darydavo bent jau tikrai anksčiau ir iš kur aš žinau šitą firmą. Dar okay. Sovietmečio pabaigoje, Emerson, Lake & Palmer, tai ant albumo ar kelių jų parašyta buvo Greg Lake, bass, gitar, Zemaitis. Zemaitis, žinai, čia turbūt ten. Nu jo, gal aš tik elektrinės mačiau, tai žodžiu. Ok, tai žiūrėk, grįžtant prie to tavo nuopolio, kuris tuo įvyks. Galim pavlėto šiaip šitą temą. Aš kažkur tu sakėjai, ne, kad nemėgsti, bet matai, su kantriu yra kaip ir su kiekviena muzika. Yra labai daug prasto, blogo, kurio aš negaliu klausyti ir jis labai yra purto netgi. Bet yra nuostabaus gero kantrio. Nėra. Yra. Ten reikia... Gerai, tu pažiūrėk, šitą išnagrinėkim nuo dugniau. Tas vadinamas Dixielandas, ne kaip ansamblio sudėtis su savo spalva, o kaip stilius jau. Ką aš turiu minėjai? Būtinai klarnetas, vienas šlikščiausių instrumentų. Tegu jis buvo prekursorius sakso, bet vis dėlto tai yra šlikštus instrumentas. Padauk truputį. Tada bandža ir... Meška ant dviračio išvažiuoja į cirko areną. Tu kur tą suninevai, tai žinau, bet nu čia yra popsas ir nelabai paviršiai, kas yra, stereotipai. Kai tu buvai mažas, buvo tokia country dainininkė, man atrodo, Dolly Parton, aš bijau. Žinau, irgi ne fanas, tokiais jinai groja, nesu daug klausęs, mačiau vieną video, kurio neįtikėtinų ilgų nagai ir jinai fingers. Jinai finger style groja ir labai neugai ir šiaip neįtikėtina, kaip jis tais nagais ten užkabina. Aš prisimenu ją ir žinau ją tik tai dėl to, kad ją buvo pasikvietę The KLF. Vienoj dainoj, čia buvo 90-inių pradžia, 90-inių pradžia, žinai, buvo Justified and the Ne, ancient. Nieko nesako, nežinau. Bet K-Love, jūs tu žinai? Irgi nežinau. K-Love nežinai? K-Love nežinau. Aš labai daug ko nežinau, aš tiek turiu spragų muzikinių. Bet tu žinai K-Love, tiesiog dabar nesuvedi galų, kas tai nu, yra. Gal.
Bet su kantriu man labai, sakau, aš nusipirkau gitarą visiškai be jokių ten, kaip tas piezas vadinasi, piezas be įgarsimo, nes specialiai norėjau, kad būtų visiškai autentika, nuostabiai skamba, turėjau priprast, biškį kietumas jautėsi, bet čia nežinau, ar labai įdomu. Tu mini, actioną stygo aukštis kietumas, ne? Ne, tiesiog aš pajutau, ką reiškia brangi gera gitara, kaip okay. neskamba, kaip kiekviena nata aiškiai, nu, tiesiog fantastika, okay. tai vat įrašinėjau, bet aš pradėjant ir norėjau albumą rašyti one take'ais. Atsisėsti, reiškia, jis specialiai čia koncept lygis, bet tada aš atsisėdu ir aš supratau, kad nu, aš nepavežu, nu, aš nepagrojau. Galiu gal pagroti, bet mano teikiai, aš studijų prasėdžiu 3 valandas, tą patį varydamas pervargstu ir man nepatinka, nes pridarau klaidų. Labai pažįstama. Ne tas, ir tai dabar biškį susimažinau ekspektacijas ir nebūtinai buvo teikas, biškį ten paredaguoju kažką. Bet tai su savo apgailėtinu bitvigu, ar ką tu ten naudoji? Apgailėtinu bitvigu su to pačiu. Aš nežinau, tas dovas jis turbūt irgi gali pastumti tą audio failus ir tai pakvantizuoti. Ne, tai aš, bet aš darau, žodžiu, minimaliai noriu daryti editinimo ir vat, sėdžiu, praktikuojasi, groju ir įrašinėju palengvai ir dabar jau yra ten, nežinau, gal 5 gabalai, bet yra jau minčių kitiems, tai aš tiesiog kažkada... O bandža bus tenai? Ne, bandžas nebus. Sakau, tik aš noriu tik gitarą ir balsas. Tokiu, gal kai kur bosas toks, kad būtų labai akustinis, reiškiasi, bardo toks songwritingas atseit, bet visur tos išnaudotas klišės, nu kaip ir visą laiką darau tą muziką. Yra bosų ukulėlė, kur mažo to, kad akusinis bosas, tai dar yra ukulėlė. Tai jo, ukulėlė, šiaip žinau. Ta mažo, kad ten netgi yra su guminiam stygom tokius susiskus keturius. Bet šiaip, aš tai nežinau, man tai daug labai instrumentų norisi, visi jie man įdomiai skamba ir tu gali visokių įdomių dalykų pridaryti. Tai gitarą tu groji? Nu, groju, taip. Nesikuklink. Visi groja gitarą vieną geriau. Nu, tai taip. O bosą minkai? Paminkičiau, bet neturiu nuosavo boso. Paminkičiau. Aš tau galiu paskolinti kokią nors. Bet reikia gal nusipirkti, reikia plėsti instrumentų šitą. Okay. Dabar, kai buvo tas tavo liaudės dainų, už ką aš esu sakęs ir sakysiu, kad tu privalai gauti nacionalinę premiją, nes tai kažkas tokio, ko nebuvo Lietuvoje, aš nežinau, turbūt 100 metų. Tai... Kažkaip paskaitęs ar Spotify, ar kažkur ant, vadinkim, albumo aprašymo, aš supratau klaidingai matyt, kad ten įdainavo tą hebrą, kur grojo. Tengi... Ne. O pasirodo Kaune, kai mes buvom su šeima, žiūrėjom tavo pasirodymą, tai ten jos pristatė kaip bidžys, sakai, čia bidžys. Nu, čia toks juokelis, kur aš darau. Ten buvo tam liaudės dainų, kur įgars yra... keletas balsų, tas pas, pavyzdžiui, Giedrius Nakas ten yra, aš tiesiog įsiunčiau, sakau, įrašykit namie ir man susiuskit failus ir aš ten sudėliau. Tai, bet ten, kur gyvai, tai jau yra kiti mano iš senų laikų, žodžiu, draugai. Mes galim atskleisti, kuo tas tavo koncertas Kaune buvo ypatingas? Galim. Aš papasakosiu tada, okay. O tu pakomentuosi. Sėdim mes su šeima, ten vienoje pirmųjų eilių, nusipirkę brangiausius bilietus, varo Luka su savo Bankuchenu ir visą hebra. Ir kažkurį vietoj žiūriu, kad taip truputį per ilgai. Taip, dramos prasme, tokia truputį ne tai, kad dobė, bet, nu, tarsi turėt, visi žino, kad bus tos dainos. Buvo dobė ten. Visi žino, kad bus tos dainos. Laukiu tų dainų, ir jų nėra, ir nėra. Ir Lukas scenui taip kartais net, aš pats kaip seno žmogus, aš matau, kad kažkurie, kad truputį yra kažkokio pasimetimo. Ir mes ten susirašėm, ir kadangi tu man leidai pasakyti, kas ten buvo, tai tu tai ar pasakyk, kas ten buvo. Ne, aš ten manau, ten daug, ten šiaip tas koncertas, ypač aš dar medžiagą mačiau filmuotą, aš dar biškį šono pasižiūrėjau, tai aš pakankamai kritiškas tenai ir ten tikrai, ten net sakyčiau, net vienas prastesnių buvo pasirodymų, šiaip tai. Ir dėl kelių priežasčių viena buvo, mano manimu, netinkama erdvė tam koncertui, nes jis buvo tiesiog per didelė ir gal organizatorių lūkesčiai buvo didesni, kad mes ten surinksim daugiau žmonių. Ir dėl to ten atsirado tam tikro nejaukumo. Ir kitas dalykas buvo vat, netinkama erdvė, ir kitas dalykas, gal man pasąmoniai kažkaip, man smegenyse susišvietė, aš kažkaip labai pergyvenau dėl to. Ir man atsitiko taip, kad man ten nusimušė laiko pojūtis ir aš vietoj pusantros arba ten virš valandos, valanda, pusantros valandos yra normalus laikas koncertui.
turėtų būti. O man nusimušė laiko pojūtis ir aš ten padariau 2,5 valandos. Nes tau atrodė, kad reikia dar valandą varyti. Nes man atrodė, kad dar varyti, kad čia dar pilna medžiagos. Kažkaip aš vienu momentu paklausiu, kiek čia laiko. Sako, čia jau ten 8 ir ar 9. Aš pamiršau, kad mes nuo 7 pradėjom. Nu kažkaip ten man nusimušė viskas ir aš čia pradėjau tada ten improvizuoti kažkas. Ir tempt laiką. Tempt laiką. Bet nebuvo blogai, tu nesupras. Vis tiek publika to nelabai suprato. Jo, bet nu, ten žinai, buvo šalta, šaltoka, ten tokių visokių, tada ten kažkoks vaikas paleistas. Du vaikai, kur ten tranko kažkokias geležinės konstrukcijas trukdo. Po to vaikai, taigi nekalti kalti tie išgamos kuriejų. Ten... Jo, bet aš gavau informaciją, kad buvo bandoma kalbėti su tėvais ir jie absoliučiai nepriėmė pastabų. Jo, ir nebent tu jos galėjai išmesti iš to, nes tai jo... Ką ir reikėjo nebuvo, padaryti. Gal reikėjo, jau. Bet nu... Čia, žinai, tas matyti rytų europiečių ir mužikų, bet aš, pavyzdžiui, turiu čia kažkokius kelis kaimynus, kurie turi savo sušiktus šunis. Ir tie šunis loja. Nemėgsti šunų labai. Aš viskas tvarkoju su šunis, bet kodėl turėtų loti? Ta, ir tu kartais, žinai, čia pyktis nesinori, nes čia kaimynai, tas nėra kapitalas, geriau draugiškai. Ir kai tu pasakai, nu, taigi išlojo, ateinu, loja šuo, žinai, ten kokią valandą loja. Aš prieinu, žinai, neištvėręs ir sakau, šuolo. Aha, jo. Sakau, tai padarykit, kad, nu, kaip nors. Jie, ir tu pasakysi tą, ir tas mužikiškas požiūris, kad taigi čia šuo, jis turi lot, o jis neturi lot. Nu, taip, taip. Jis gali amtelt kartą kitą, žinai, bet tu turi, kokioj nors Vokietijoje, Šveicarijoje tavo šuolos, tai tu turėsi problemų su policija, nes tu šuns neprižiūri, tikėtina, kad jis kankinasi, ir tu jo neauklį. Tas pats su vaikais. Atsivedai į restoraną rėkinti vaiką, aš pats tą esu daręs, bet aš padariau išvadas. Ir rėkia vaikas, ir čia, tai pabandyk pasakyti ką nors. Taigi čia vaikas, jis turi rėkti. Tai dabar, nu, ar man sunku komentuoti, aš kažkaip neturiu vaikų, tai nežinau. Galiu suprasti, kad ten gali būti sudėtinga ta vaika tenai, kaip čia jį nutylit, bet aš žinau iš, manau, kad man būtų irgi nepatogu dėl to, kad kiti jau... Čia gilimitaros dalykai. Nu, taip. Tai, čia kaip būna kartais padaugėjo, aš nežinau, dėl ko padaugėjo. Gal čia atvykėliai restorane sėdi, atsidaro telefoną ir tu girdi, ką jis ten klauso, gana garsiai. Nors nu, taip, bet nešiojasi džibėlo kolonėlės, mokiniai ir taip toliau. Nu, čia, žinai, čia vaikai jiems gal. Nu, tai tiesą sakant, aš pats irgi, aš kai atsimenu, aš mokyklą irgi atsineždau magą ir leisdau metalą visiems garsiai. Tai, nu, tai buvom praėję šitą visą, mes esam. Tai gerai, bet dabar, kai tu senas jau greit mirsi, tu restorane atsidarytum, kai nors YouTube'o garsiai žiūrėti. Ne. Ir žiūrėti, bet... ne, varyčiau to. Nu, okei. Okay. Tai kiek tu turėjai to miniatūro, vadinkim, koncerto? Nedaug, aš ne... 5-6? Gal, su festivaliukais sudėjus gal ir tiek. Manyčiau, ne dar mažiau. Tavo publika yra absoliučiai puiki. Tie, kurie ateina pas te, tai... Jo, aš irgi džiaugiuosi savo publiką. Ačiū už šlovę jiems. Tu turėtum po kiekvieno koncerto jiems išbučiuoti. Išbučiuoti jos kiekvieną. Nu, tai aš praktiškai tai ir darau. Gerai, tai dabar grįžkim prie, pasivaikščiai po muziką, prie kurios mes tikrai dar grįšim. Už ką balsuvai? Gali neatsakyti? Tai už Benkunską. Už Benkunską. Nes, o ką, šiaip taip, nu, nebuvo už ką, labai prastai buvo, sakyčiau, su, nebuvo, kad aš ten plėšyčiau marškinius dėl Benkunsko ir, o, čia, Benkunskas, tai taip tai nėra. Čia tavo atveju turbūt būtų, teisingai pasakyti, už mažesnę blogybę balsą. Nu, tai taip. Tai aš, ko gero, gal irgi, aš nemanau, kad Benkunskas yra, žinai, geriausia, kas gali nutikti Vilniui, bet... O ar seki, kas vyksta pastaruoju metu? Dabar čia šit stormas kilęs, mes rašom šitą dalyką trečiąjį ir tas Seime įstatymas, jo projektas ir čia vietiniai geri rusai, vadinkim, jie dabar čia labai pyksta. Šito, tiesą sakant, nesiekiu, čia nežinau net šito įstatymo, čia dėl gyvenimo leidimo gyventi, ne? Bet aš... Labai probėkšmom, net nežinau, ką ten, kažko neleisti, ten neįsigilinęs esu šiaip. Aš ten labai, kad įsigilinęs būčiau, tai irgi taip nėra, bet kas man neramu, kad žmonės, kurie čia gyvena jau, žinai, po 8 ir po daugiau metų ir moka lietuviškai ir laukia eiliai pilietybės, kai kurie, ne visi, kai kurie iš tų žmonių,
šitą įstatymą bandant dabar, kaip jiems atrodo, buldozeriniu būdu priimti, jiems Kasčiūnas dabar blogiausia, kas gali būti, Naciukas, žinai, panašiai, ir iš jų sreptuvių parėjo dabar tos natos ir, tos, ir tie paternai, kuriuos tu girdėdavai visada iš Kremliaus propagandistų. Maždaug vienas iš jų. Nu va, dabar dasigyveno maždaug. Tai čia maždaug, kai lietuviai žydus, reiškia, išnaikino, tai dabar mus išnaikins. Kaip čia, aš tai vis laik... Man norisi... Aš nežinau, kaip tą padaryti. Aš vis nežinau, kaip susikalbėti, pavyzdžiui, su tais, kurie... Nekalbu jau apie... Mūsų užduotis dabar būtų, man taip atrodo, ieškant išminties su tais geraisiais ar kažkokiais su rusakalbiais, išlaikyti abipusiam pastangom tiek mūsų, nenusiemant nuo mūsų atsakomybės, tiek nuo jų atsakomybės, nenuimant santykius, kažkokius tai normalius santykius. Ir man norėtųsi, kad ir jie suprastų mūsų jautrumus. Tai kai kurie supranta. Kai kurie supranta. Tai ir valio, bet tiesiog, vat, nes atrodo, kad judam mes link kažkokio tai, mes judam kanktomušai dar didesnį ir man tas, aišku, nepatinka, bet aš nežinau, koks yra sprendimas, nes atrodo, kad mes einam link ir link brandolinio. Atvirminė apskritai. Nu, bendrai, jo. Tai ir viskas prasėda, aišku, nuo tokių mažų dalykų, kad čia vat ir įstatymai pas mus, čia mes tada vėl ta konfrontacija didės ir po to mes baigsim patys žinom, kur tai gali nuvesti. Aš manau, kad galima tą konfrontaciją jos išvengti tiesiog... Vadovaujantis tą paprastą fakto aplinkybę, kad mes esam per maži ir mūsų saugumas irgi per mažas ir mes neturim išteklių tikrinti kiekvieną iš tų norinčių. Tai vat aš tą ir bandau, aš tą gal ir noriu pasakyti, kad man norėtųsi, kad ir tie, kurie kaltina rusakalbiai, kad mes kažkaip tai juos ten diskriminuojam ar kažką, tai nežinau, mano įmonėje yra... dirba rusakalbių žmonių, nėra jokių problemų. Ir, bet tu žiūrėjai tie, argumentas... atvažiavę ar vietiniai rusakalbiai? Nes vietiniai rusakalbiai yra visai kas kita. Vietiniai, neatvažiavę. Tai aš apie vietinius nekalbu. Jie yra mūsų rusai ir jie yra piliečiai. Viskas, tai yra šventa. Tai va būtent, ir iš atvažiuojančių norisi, gerai, tai iš atvažiuojančių irgi norisi tikėti suprasti, kad jie suprastų mūsų argumentus. Ir jeigu jie to nesupranta, mūsų reiklas elgtis, kaip mes išmanom, tiesiog, man va tas šukaliojimas iš kažkokių pusės ir kabinimas etikečių, nepatinka. Jie kaip puikiai supranta, aš vėlgi kalbu tik apie tuos, kurie atvažiavo ir nori čia gyventi. Taip. Tai iš jų pusės atrodo, kad jie nenori suvokti, kad mes gyvenam force majeure sąlygom, kad vyksta fucking karas, kad Lietuva yra šiuo metu priimtas nepaprastosios padėties įstatymas ir taip toliau, ir taip toliau. Ir kai čia buvo vėlgi mūsiškiai, mūsų šalis, mūsų pusė priėmė normą, kuri neleidžia Rusijos ir Baltarusijos piliečiams, kurie čia reziduoja, turi tą leidimą gyventi, turėti leidimą ginklui nešiojimui, tai iš tos pusės pasileido kai kurios kakarinės, kad mes čia engiam žmonės etniniu pagrindu, supranti? Taip, aš suprantu. Nesąmonė, nes taip nėra. O dabar netikėtas klausimas, visiškai iš kitos temos. Ar norėtum būti bybininkas su nogais papais? Ne. Ne? Kodėl? Tik gautum vaidmenų. Ką man reikėtų vadinti bybininkus su nogais papais? Aš čia turiu Rusį kačalką ir šitų, ir papildų maisto. Aš dabar supratau, ką tu turi minėjai. Mes galim tave per mėnesį padaryti gerų aktorium, žinau. Ir gerių reperių. Nori? Nenoriu. Bet palauk. Žmogus, aš supratau, kur tu lenki, bet žiūrėk, žmogus sportuoja, vis tiek užsiemas. Sportuoja žmogus, daro kažką. Labai gerai. Labai gerai, puiku. Tai... Bet kam būti bybininku? Ne, kam rodyt papus? Nežinau.
Skirtingi, matai, skirtingų žmonių būna. Visokių yra, visokių reikia. A, teisingai, aš pamiršau šitą liaudės patarlę. Taip, visokių yra, visokių Lukai, reikia. Lukai, žiūrėk, tu neatsikalbėdėk. Aš matau, kad tu norėtum tapti dvybininkų su nugais papais. Ne, tai aišku, aš esu, žinai, mano visas humoras yra paremtas ant komplekso. Aš esu plonas, ilgas ir dėl to piktas. Dėl to savo pykti, vat, kai negaliu apsiginti, kaip čia, konvertuoju humorą. Okay. Sportuočiau, surinkiučiau raumenų, būčiau at, savim pasitikintis, būtų kitaip. Nereikėtų nukreipti energijos į humoro darymą. Okei. Okay. Sublimuoti savo. Bet žinai, aš tai, jeigu jau tu pripažįsti, kad tu taip tokiu būdu... Ne, čia pusiau aš, manau, kažkiek to yra, jo, kažkiek to yra. Palauk, aš jau kitą temą noriu, okay. Kitą potemę. Tai žiūrėk, tai tavo humoras, tu žinai, kad jis labai piktas yra. Tu susimasti, ką tu darai. Tu supranti, pavyzdžiui, tavo personažų vardai yra, žinai, kokie, kad tu supranti, ką tu darai? Nu, žiedinėjau realius vardus. Taip, bet tai tu supranti, kaip tu, koks tu negeras esi. Aš čia man tiesiog, aš tokių kaltinimų sulaukiu, kad pas mus yra personažai vardu debilas, kitas debilas, kakalas. Taip, žinau, nu, matai, bet tavo vėl kalbant, tavo humoras ir šiaip aštresnis yra, sakykim. Tiek, tu sakyti, mūsų sujustų čia. Tai, nu, jūsų sujustų, jo, aštresnis. O kalbant apie tą pyktį, tai čia aš knygą, kaip tik dabar skaitau, šito Odenkirko, kuris Breaking Bad vaidina Better Call Saul. Išleidęs jo, nu, savo, reiškia, atsiminimus, ten, nuo kaip iš komedijų pasaulio. Taip ir jo labai geras yra filmas, kuris protagonistas Nobody. Nemačiau, nežinau. Buvo labai geras filmas, pažiūrėk būtent, Nobody. Jis yra, gal Netflix, netgi, no. Tai žodžiu, jis irgi ten rašė, kad atstovauja tą poziciją, kad pyktis yra komedijoje, pyktis kaip emocija, kuri konvertuojama į humorą, yra labai, labai gerai. Geriausia, kas gali būti. Taip. Aš bandau atgaminti, ar yra kokių nors komedijinių aktų, bet kokio formato, ar stand-upas, ar kinas, ar skečiai. Kur nebūtų pykčio. Tai labai daug, visi, man atrodo, labai, labai daug tokio yra, nu, pirminio įkvėpimo iš to, tokio, kaip čia, bendra savoka pyktis, tai nėra. Kaip, Nors aš dabar prisiminiau Michael Palin iš Monty Python, tai jie visi likę penkiesi apie jį, sakė, kad jis yra tas, kuris niekad neturi jokio pykčio ir jam patinka tik tai šiaip nesąmonės daryti. Nors, pavyzdžiui, Klyzas, tai ten vis laik buvo piktas, nu, teisingai piktas. Tai va... Ar eisim su tavim į teatrą, nes buvo teatro diena? Paklausyti, kaip žmonės garsiai kalba. Žinau, ką tu turi minį ir irgi nemėgėjęs esu šitos mokyklos. Teatre buvau paskutinį kartą, čia gal gimtadienį gavau dovaną, kažkokį teatrą nueiti. Tai nuėjau. Nežinau, dabar yra to tokio... Kartais aš net nežinau, kaip vertinti. Aš kartais prigaunu savo, kad aš nežinau, ar aš esu... Nesuprantu iki galo, ar čia gerai, ar blogai. Toks būna mix feeling. Tai nežinau, ar tai, kad kai tu po teatro išeini ir svarstai, ar čia buvo gerai, ar blogai, reiškia, yra buvo. Gerai suvaidinta, ar taip neturėtų būti. Tai, bet tą, kad tu kalbi, tas rėkimas ir seilės atsispindinčios šviesoje, ten, kai būna... Kaip filme Alien. Tai jo, bet klausimas, ar nėra, kad jau tai biški pranykiai yra? Ne, žinok, ten tas pas per tą patį. Aš jokiais būdais nesakau, kad visų atveju, bet vis dar aukštesnė ranka ten išlaiko tie, kurie yra rusifikuoti. Aš kalbu visas tas elito, tas segmentas. Nu, yra tos kančios, labai daug kančios ir to balso pastatymo, kur ten, kur... Man gal nepatinka tas labai daug, ypač visokiose interviu laidose, bent jau anksčiau būdo, gal dabar gal neužtaiko ant to, bet būdavo, kur nu jau aktorių pasikviečia ir interviu su aktoriais ir tas dvasingumas visas, ten tos ilgos pauzės ir tie gili pokalbiai, kur ten, reiškia, bando ten esmę užčiuopti, ten filosofuoja ir su ta kančia, tai man tame yra kažkas labai jokingo. Ir aš, pavyzdžiui, kur turiu Andrew Lenčį, tai va ten yra, žiūrint tas dvasingas laidas, kur ten yra daug dvasingumo ir kažkokios pozos labai daug. Tai kai aš tą pamatau, man tai yra vis laikai linksmina mane. Nu, tai teatras tai dar, tu ten nueini ir ten
bent jau girdi tekstą. Bet kas būna tada, kai kokia nors snobė bobelka išprivartavo savo vyrą, aprengė jį ten, privečia apsirengti, kartais netgi išnuomotų toksidų ir nusiveda į operą, kur nei jai, nei juo labiau jam nėra įdomu. Ir tai trunka 1.5 valandos. Aš nesu buvęs, kiek aš Vilniuje esu, nesu buvęs operos ir baleto teatre, nekarto nebuvau. Ir, bet mano opera yra turbūt, kaip čia, aš nesuprantu jos operos. Man yra toks, nesuprantu, aš nejaučiu malonumo klausytis operą. Bet, visai, bet kai tu girdi gerą stiprų balsą, tai aš pripažįstu. Ir tas neužtrunka 1.5 valandos, tai gal man ne, tai patinka? Ne, tai kai balsą, tu girdi, kad yra duomenis, bet aš, nu, aš neįsivaizduoju savo malonumui, kad klausytis ten 1.5 valandos klausytis man yra... Aš man per daug. Aš tai manau, kad ten yra specialistams okei ir tegul tai būna. Viskas gerai. Ir tie operos, kaip taisyklė, operos solistai ar muzikantai, jie turi žymiai geresnį muzikinį background ir išsilavinimą negu ten koks nors pankroko grupės. Žinai, ne, tai aš dėl to visiškai, tai ten yra, dėl to aš net nebijoju dėl išsilavinimo. Tiesiog labiau gal apie savo vat, skonį iš tų muzikos, man opera, aš jos dar aš gal per jaunos dar. Aš gal dar man tu jau per senas, tau jau... Tu tiek senas, kad tu net nenorite bybininkus su naugais papais. Nu, okei. Okay. Čia yra diagnozė, Lukai. Okei. Okay. Pavyzdžiui, aš tai dar noriu tapti bybininku naugais papais. Nu, tai nevėlu. Man vėlu. Klausyk. Kokios birkos, atsiprašau, vėl tą žodį, jo dar nebuvo. Kokios birkos nedarai savo pokalbių laidos, kaip čia dabar tampa labai smagu? Blemba, podcasto turi minį? Na, tarkim, podcasto. Ar... Šiaip, jeigu nuoširdžiai, aš labai... Radio kokia nors, jo. Mėgstu, aš pats mėgstu labai vartoti, klausyti interviu, mano vienas mėgstamiausių žanrų. Kai pats sėdžiu, biškis sunkiau yra, nes tu kažkaip reikia kažką čia papasakot, žinai, bet klausytis man labai patinka ir buvo vienu momentu, aš čia svaršiau kažkokį, čia reikia čia kažkokį podcastą daryti, bet nu aš kažkaip man yra tas, čia rimtai savo klausė, ne? Aš visiškai rimtai klausiu. Nes man kritika per daug veikia ir aš pradėjau galvoti, ką aš... Kuom tas pokalbis turėtų būti kitoks, negu tiek daug dabar visi čia kalba ir ką aš turėčiau atnešti kito. Dabar labai daugėja tada... konkurencijos. Aš pats savo šito kanalo prasme, aš matau, kaip šokinėja, aš matau, kaip žmonės reaguoja vieną ar kitą laidą, kaip atslūksta, prislūksta ir taip toliau. Ir tas yra įdomu ir konkurencija didelė, atsiranda daug kas daro tai. Bet tu, su savo kapesičiais, ką aš, pavyzdžiui, tavo vietoj daryčiau? Aš tavo tam pačiam Patreon'e, kur tu dedi savo komediją, aš vis vieną kartą, kitą kartą įdėjau. Aš apie tai tiesą sakant galvojau, padaryti su man įdomiais pasikviesti ten kažkokius tai žmonės. Aš manau, kad tavo fanams tas pramuštų. Gal, aš tai va, tokį formatą ten be kamerų, kaip audio kažkokį, tai kur tu bedarydamas, beplaudamas indus ar ten šūnį vedžiodamas gali užsimės pasiklausyti, man visai būtų įdomu išklausyti, nes man, sakau, man pats interviu pokalbis įdomus yra, nes tu gali ten, daug įdomų. Tu esi kalbinės kanalas, kad ir jokais. Nu, tai kažkiek, kaip čia, aš esu valgęs daug dienos pietų, už stalo mes einam, pavyzdžiui, su darbe, pastovi, valgom dienos pietus su kolegom ir mums niekad nepritrūksta temų, mes ten geopolitiką aptariam ir labai vyksta geras pingpongas. Ir... Tai va, įjungi diktofoną, perspėja, aišku, juos, kad būtų etiška, taip. Darai. Tai tokio oficialaus interviu nebent esu daręs, kai aš norėjau būti kažkada, kai man buvo 17 metų, žurnalistų norėjau būti. Stojau žurnalistiką ir rašydavau straipsnius, turėjau netgi klasės, buvau klasės laikraštuko redaktorius ten ir taip toliau. Kaip ir ten, laikraštukas vadinosi? Laikraštukas vienas, gimnazijonas. Okay. O po to e-paštas vadinosi, nes mūsų grupė e buvo. Okay. Čia taip, e-mailas, nu žodžiu. Tai aš tai rašau e-paštas, atsiūs man savo e-paštą. Jo, tada dar rašydau į Genį, toks buvo žurnalas, vaikų genys. Aš atsimenu, aš ant jo augau. Tai va, aš ten parašydau straipsnių. Genyje buvo paršiuko čiuko nuotykiai, dėl kurių aš ir noriu tapti bybininkus su nugais papais. Na, supratau. Nepamenu šitą to... Paršiuko čiuko pamenu, nepamenu, kad iš Genio, kad jis ten... buvo ir Genį, man atrodo, jis ten buvo visur, Lietuvos pionierių ir Genį, aš dabar neatsimenu. Dar, tai buvo, va, tai aha, dar buvo toksai Miko Ridiko nuotykiai. Mm. Šviturys toks buvo, neatsimėjau tokio žurnalo. Švyturys, ne.
Aš atsimenu, mes buvom vienoje iš sporto stovyklų Birštone ir tai buvo gūdus kokie 83-84 metai vasarą ir mes jauni bachuriukai, žinai, ir kuotojai. Ir gyveno pasietinis gyventojas ir ten buvo tokia troba ir ten ant aukšto etikė buvo krūva žurnalų. Mm. Ir tie žurnalai buvo Mokslas ir gyvenimas, pavyzdžiui, 76 metų. Ten koks nors šiturys panašių metų. Ir mes juos vartom ir įdomu, žinai. Nu, nes nėra kas veikia, nebuvo telefonų, taigi nebūdavo. Taip. Ir vartau aš vieną iš jų visiškai pamiršęs, kurių tai metų daiktas, žiūriu, naujas zaporožietis. O žinai, sovietų pramonė išleisdavo mašiną kartą į 10 metų, naują modelį. Žiūrėjau, kas tas per naujas zaporožietis, taigi verčiu kitą lapą, ten nuotrauką to seno, šūdino, reiškia, Zazo. Aš prisiminiau, kurių metų aš skaitau žurnalą, tai buvo 75 gal. Genys buvo, aš tu net, matai, aš jaunesnis, tai aš ten jaunimo gretos dar būdo, bet irgi jau ten... Tu kurių gimimo esi? Aš 85. 85. Dar moksleivis toks buvo ir tai buvo ar jaunimo gretos, ar moksleivis, kai aš labai gerai prisimenu, dar sovietmečiu, kokie 86-7 metai, kai pradėjo tas laisvėjimas atsiras, kai atsirado kažkokių temų jaunimo gretos ir moksleiviai, pavyzdžiui, iš VDR, tas demokratinės Vokietijos. Ir ten tokių netgi aštrių straipsnių apie seksą ir seksualumą, žinai, tai iš tų laikų aš atsimenu, kad vienam iš tų žurnalų buvo aiškiai parašyta, kad Lietuvos TSR po Vengrijos yra antroje vietoje Europoje ar tai pasaulyje pagal savižudybų skaičių. Supranti, mes vis laik buvom į tai linkę. Ir kai dabar runkeliai sako, va, išsikovojom ir žudomės, tai... Taip, nepilnai, supratau. Ok. Tai kiek vaikų norėtum turėti? Turint omeny, kad pajamingas ir statistika rodo, kad žmonės, kaip pasiekia kažkokį gerbuvio lygį, jie vaikų neturi. Nu, tai čia dar ne tik nuo noro, žinai, priklauso dar. Gali norėti, bet gali būti nuo daug aplinkybių dar priklauso. Tai. Bet... Nežinau, bus matyti. Ok. Šiaip apie vaikus yra galvojama. Aha. 85 gimimo. Taip. Dėl, mano, koks tu jaunas. Aš danai, ne, tu jau senas. Mes išsiaiškinom, kad tu antik senas, kad nenori, kad netrokšti visiem normaliem žmonėm trokštamų dalykų. Nu, gerai. Tu esi iš Klaipėdos? Jo. Grįžti ką nors ten? Jo, grįžtu. Ar Klaipėda keičiasi? Nu... išoriškai norėčiau, kad gal dar labiau keistusi. Kad gražėtų, kad atsiremontuotų. Norėtus, kad judėjimo daugiau kultūrinio kažkokio nervo daugiau būtų. Grupių kažkokio, norėčiau, kad kultūrinio eksporto išlaipėtas daugiau būtų. Žinai, kaip Vilniaus Morozai sako ant judėjimo. Dvižas. Ant ko? Ant judėjimo. A, dvižas. Ant to judėjimo to, reiškia, kur ten... diskotekai, vakarėlis. Dvižas, sako. Dvižas. Nu, arba dvižuha. Dvižuha, tai aš geriau, bet dvižas desetiai išgirdau iš vieno podcasto, kur sėdėjo du tokie klaikus morozai su rusišku akcentu. Tai žinau, gal čia tu žinau tą. Ir jie kalbino ten kitą tokį panašų. Aš tikriausiai žinau, apie ką tu kalbėjai. Tau būna taip, kad tu YouTube paklikini kokį nors siaubą ir po to negali atsikratyti, nes tu YouTube'as metą. Aš absoliučiai, aš esu, aš